Pas moterys sako, koks gražus rugsėjis ruduo. Ir žinot, galbūt iškyla daug klausimų, kaip čia tą formuoti stilių, aprangą, madą rudenį. Moteris, žinoma, atkreipkite dėmesį, ką sako, ką patarė, bet pagal save formuokite madą ir stilių. Kiti niekas nežino, kaip jūs jaučiatės, kokios spalvos norite, kokios emocijos, kokie jausmai jumis aplanko šį rudenį, kokios jūsų svajonės, kokios jūsų tikslai. Aš kviečiu labiau tiesiog kaip į meną, į madą ir stilių, į tą formavimo procesą, kaip žaismą žiūrėti. Nevenkite spalvų, kažkokių instrukcijų. Galbūt jūs norite kažko tai japoniško vieną dieną, o galbūt tą dieną tokio moteriško seksualaus, o kitą dieną tokio dalykiško stiliaus, ar sportiškumo, ar klasiškumo. Tiesiog žaiskite tuo visų procesų, mėgaukitės ir svarbiausia atsipalaiduokite ir jums visada pavyks. Iki gražiosios moterys.